Pažangus agromaistas. Laidų ciklą inicijuoja skaitmeninių inovacijų centras AgriFood Lithuania DIG. Idėją palaiko Lietuvos kaimo tinklas ir Europos žemės ūkio fondas kaimo plėtrai. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Lina Lunieckienė. Šiandien laidoje Pažangus agromaistas kalbame apie tai, kaip keisis žemės ūkio sektoriaus Ukrainos karo fone. Kokie esminiai pokyčiai gali būti prognozuojami tokiai svarbiai maisto ir jo apsirūpinimo rinkai. Taip pat kalbėsime dar ir apie tai, kokie įgūdžiai bei specialistai bus paklausiausi žemės ūkyje ateityje. Pristatau laidos pašnekovus. Kristina Šermukšnytė Alešiūnienė, AgriFood Lithuania DIG direktorė. Sveiki, Kristina. Labadiena. Ir Gediminas Kvietkauskas, bendrovės East West Argo generalinis direktorius. Sveiki, Gediminai. Labadiena. Agro, aš kaip pasakiau Argo, dovanokit Agro, taip. Taigi, Gediminai, pradėkime nuo jūsų. Per praėjusį mėnesį pasaulyje įvyko, na, tikrai tektoniniai geopolitiniai pokyčiai, kurie stipriai palietė žemės ūkio ir maisto sektorių. Dabar jau kasdien girdime per žinias, kalbant apie šių pokyčių ir karo Ukrainoje poveikį visuomenė ir apskritai, na, visam pasauliui ir visiems sektoriam, visom rinkom. Taip, kaip geopolitiniai pokyčiai keičiasi ūkininkų rinkoje? Turbūt ne vienas kitas sektorius nėra taip išmokęs prisitaikyti prie kintančių sąlygų kaip žemės ūkis. Tai, tarkim, gamta nuolat kinta ir visą laiką kažkas keičiasi. Tai ir karas Ukrainoje padarė. Visas poveikis, kurį padaro karas, ta prasme, prie visko mes išmoksim prisitaikyti. Tai šiuo atveju. Šiuo metu aš pastebėčiau tokį dalyką, kad su trašų trūkumu mes jau susidurime kokius metus. Karas jau iš viso apibrėžia tai, kad trašos yra ypatingas deficitas. Tai ūkininkai ir ūkiai yra priversti efektyvinti savo veiklą, investuoti išmanesias technologijas, kiekvieną trašos grūdelį, kiekvieną lašelį išmesti ten, kur jie būtinai reikia. Labai tikslingai ir labai tikslingai ir taupyti. Šitoje vietoje ūkiai jau tą daro. Kita vertus, karas labai į rekordines aukštumas pakėlė grūdų kainą. Tai ūkiai iš tikrųjų turi kaip ir palankės sąlygas investavimui, nes pajamos be abejo didės. Tuo metu turim brangias trašas, kurių ir šiaip deficitas. Tai balansas turbūt vis tiek bus į gerą. Išgirdom, Gediminą, apie pokyčius. Kristina, mes jau tikrai nekartą kalbėjom, kaip tai paveiks mūsų agros klimatą, agro maistą. Kalbėdami apie verslą, dažnai minime būtinybę bendradarbiauti tarptautiniu mastu, tam aukštesnėme lygyje ir kurti tuos didesnius darinius, jungtis į klasterius ir panašiai. O kada kalbame apie ūkininkus, kokių veiksmų jie galėtų imtis šioje visoje situacijoje? Na, aš truputėlį grįšiu atgal ir paantrinsiu Gediminui. Visų pirma, kad labai stipriai keičiasi apskritai žemės ūkis, pati maisto pramonė, ar ne. Jeigu pažiūrėtumėm ir istoriškai, patvirtinčiau, kad ūkininkai tai visada buvo tas sektorius, kuris ne tik geriausiai prisitaikydavo prie krizių, bet iš jų būdavo laukiama visada to mūsų pagrindo maisto, užtikrinimo maistu. Nes be maisto mes, na, kaip žinome, negyventumėm. Tikrai taip, negyventumėm. Saugumo nėra. Mes jau diskutavome ne vienoje laidoje, ar ne, kad maistas tampa prioritetu ir nacionalinio saugumo klausimu. Krizių atveju vienintelė aš tokia teigiama pusė išvelgiu tai, kad agro maisto sektorius, jis taiga patapo matomas, ar ne? Mes dažnai, jeigu kalbėdavom apie pažangą, inovacijas, naujas technologijas, visada kalbame apie kitus sektorius, ar ne? Tarsi agro maisto, tai čia tokia tradicinis sektorius, kuris kaip ir negalėtų būti ar ne pažangus inovatyvus. Tai aš manau, kad šiandien vat ir padiskutuosime, kad šis sektorius jisai ne tik, kad gali būti pažangus inovatyvus, tiektis inovacijas, technologijas ar ne, bet gali ir padėti per tas technologijas susidoroti su krizėmis
ir užtikrinti tą saugumą, maisto saugumą. Šiek tiek papildant. Taip. Aš labai, kaip pasakyti, kritikavau mūsų žemės ūkį, kad mes turime mažai gamybos, kad mes tik tai auginame ir eksportuojame grūdus. Tai ta prasme, didžiąją dalį mūsų užaugintos produkcijos mes išvežame. Šiuo unikaliu atveju lyg ir gaunasi, kad mes išlošėme iš to, nes grūdų deficitas ir grūdų kaina panašu, kad kuriam laikui atlieps labai teigiamai visiems Lietuvos ūkiam. Kalbate išlošyti ir kaip jūs pagrįsite šitą išlošimą? Kad mes turėdami gamybos galime daug eksportuoti. Grūdų trūkumas be abejo jau akivaizdu, kad bus didžiulis. Ypatingai ten Afrikoje, Indonezijoje, nuo jau akivaizdu, kad prasidės badas. Tai galim kalbėti, kad mūsų ūkininkai tiesiog gamins produkciją ir aprūpins kitas pasaulio. Grūdai yra pasaulinė rinka. Tai be jokios. Tai be abejo mūsų visa produkcija keliauja į pasaulio rinką, kur šiuo metu yra didžiulis grūdų trūkumas. Ir turbūt tai tęsis dar porą metų. Gal net tris, kol Ukraina net pasibaigus, su prielaida, kad baigėsi karas, Ukraino žemės ūkis irgi negreit atsistatys, praeis daug laiko. Kiek jūs prognozuotumėt, kiek laiko atsistatymui reikėtų, vat, jūsų manimu? Turint omeny, kad, jeigu tai užsibaigtų, kad daugybė greitai resursų keliaus į šalies atstatymą, infrastruktūros atstatymą, tai turbūt žemės ūkis bus tas, kaip turbūt net pirmo plano projektas, kurį reikia statinėti, tai turės natūraliai vykti. Be abejo, praeis daug laiko, kol Ukraina apsirūpins įrengimais techniką po viso to, kas sugriauta, ta prasme, kad galėtų grįžti bent jau į tą būvį, kuris buvo. Šiandien dieną, man atrodo, jau prognozuojama, kad Ukraina pasės 40% pjaus 40% mažiau derliaus. Tai ryškus procentas. Pakalbot apie techniką, ūkio techniką. Kiekvieną dieną tampa jinai vis išmanesnė. Na, tiesiog mes evoliucionuojam kaip technika su mumis kartu. Kaip manote, ar Rusijos pradėtas tas karas Ukrainoje keis žemės ūkio technikos rinkos situaciją Lietuvoje ir netgi Europoje? Ir jei tai vyks, kaip tai vyks? Žemės ūkio technika tai tikrai yra inovacijų variklis. Labai daug technologijų gimsta čia ir vystosi nuo čia, ar ne? Nes žemės ūkio technika atliepia į maisto poreikį. Jinai tarnauja maistų gaminti. Pirminėje grandyje, ne? Tai Europos Sąjunga ypatingai jau turbūt nuo 2011 ypatingai reglamentuoja taršos standartus, variklius taršos standartus ir investuoja į žalią kryptį, tai beariminė žemdirbystė, tikslusis, išmanusis ūkininkavimas, ar ne? Rusiški, baltarusiški produktai, ta technika, tarkim, ten Roselmaš kombainai, MTZ traktoriai. Belarusia, ne, kur tai šitas ir yra MTZ, jo. Tai nėra nieko apie progresą. Tai vis dar buvo apie pigumą. Kai kurie ūkiai, kurie negali sau leisti investuoti į technologiją, renkasi pigesnį kelią, tuo pačiu renkasi taršesnę transporto priemonę, tuo pačiu apie tvarumą kažkokį net ir kalbėti nėra prasme. Jo labiau, kad, tarkim, jeigu aš negėdėjau baltarusiškus traktorius, tai turbūt jau dešimtmetis, kaip jų rinka mažėja, jie praktiškai čia neegzistuoja, mes to nepaliesim. Bet kombainai taip atvažiuoja. Grįžtam dar į COVID-ą, šiaip žemės ūkio technikos gamybos rinka yra išdraskyta dėl tiekimo grandinių trikdžių. Lygiai taip pat kaip auto pramonė, taip toliau trūksta komponentų, tai mes jau antri metai išgyvename technikos deficitą, nu, badaujam. Traktoriai nespėja atvažiuoti į Lietuvą, neišpildom poreikio, niekaip. Tai šiaip lyg ir šiokį tokį optimizmą duoda, jeigu karo atveju galima apie optimizmą šnekėti, kad Rusijos kaip rinkos eliminavimas ir Ukrainos kaip rinkos stagnavimas dėl karo atlaisvins Europos, Amerikos traktorių technikos gamintojam resursų gamyboje ir Europos ir Amerikos ūkiai galės įsigyti greičiau naujos technikos, greičiau efektyvinti savo veiklą, ar ne? Kaip pavyzdys, vien rusiškų kombainų gamykla gamindavo apie 6000 kombainų į metus. Turbūt tas skaičius 6000 tikriausiai yra labai milžiniškas šitam. Milžiniškas, jo. Žemės ūkio sektoriaus kontekste. Rusija, ar ne? Tai spėju, kad tie jų pajėgumai kris drastiškai. Nors tas kombainas dažniausiai buvo Rusijos rinkai, bet be abejo ir čia atvažiuodavo. Tai tą trūkumą turės užpildyti vakarietišką techniką, kuri yra gerokai pažangesnė, inovatyvesnė. O ar tai rusiška, ar baltarusiška technika, jinai visa turėdavo
pavyzdžiui, rusiškas kombainas turi kanadietišką širdį, Cummins variklį. Tai be abejo, kad jis nebeturi širdies ir nebeturi kuo pakeisti to variklio. Tai tenai pramonė griuvo. Ir jeigu vėl galvojam, kad karas baigėsi taip, kaip mes norime, kad baigtųsi, kad tokios Rusijos, kokia buvo, nebėra, tai į ateitį žiūrint, tai aš matau begalinį potencialą vakarų gamintojams atstatinėti gamyklas Ukrainoje, Baltarusijoje ir gaminti žemės ūkio techniką, šio laikišką techniką, taip. Kristina, jūs turėtumėt kokių refleksijų į pažangę techniką? Žinoma, tai žemės ūkio technika tai ir yra vienas tas, reiškia, tokio, jeigu pažiūrėtumėm į skaitmeninimą, ar ne, apie ką mes kalbėjom, agro maisto sektoriaus skaitmeninimą, nusibriežta tą mūsų dvigubą transformaciją, ar ne, kuri ir visa, kaip čia, visa savo pusė žiūri ir į žemės ūkį, ir į maisto pramonę, tai žemės ūkio technika pirmiausia ir yra, ji jau senai yra protinga, kaip ir sako Gediminas, tik tai labai daugeliu atveju net ir mūsų ūkininkai, turėdami labai brangę, protingą techniką, niekada neišnaudodavo iki galo jos visų galimybių. Tai dabar tikriausiai su ateinančiais, kylančiamis energetikos kainomis, ar ne, su jaučiamu trašų stygiu ir taip toliau, ta protinga technika, ji įgauna didelę pridėtinę vertę, ji atneša didelę pridėtinę vertę. Ir netgi, vat, jeigu kalbame, kaip ir Gediminas paminėjo, kad ne visi investuodavo arba nematydavo prasmės, ar ne, tos vertės iki galo investuoti. Bet gal ir neturėjo gal galimybių, ar galim kalbėti apie finansinės galimybės? Čia gal neturėjo drąsos eiti pažangiai negi sprendimais, jeigu yra lengvi sprendimai. Bet dabar, kai kūro kaina išaugo tiek, kiek išaugo, ar ne, kaip plus to paties kūro deficitą jaučiame, tai nauja technika su, kaip čia, su maža degalų, Jėzau, kintas žodis. Mažesnį degalų suvartojimų yra be abejo, kad svarus argumentas investuojant ilgalaikį perspektyvoje. O šnekant apie trašas, tai apskritai buvo labai įprasta Lietuvoje, na, kažkiek jau tų technologijų įdėkta, bet na, trašas barsidavo saujomi kairiai dešinio, neskaičiuodami, nes jų yra. Kai trašas pabrango 10 kartų, tai dabar turbūt ūkis ištreš 3 metų normą per vienus metus, darydamas tai efektyviai, skaičiuodamas kiekvieną nukritusi trašos lašelį. Kaip beskambėtų, kaip pasakyti, tokiam liūdnam ir jautriam kontekste, bet mes matom iš tikrųjų visai neblogų sprendimų, kurie galėtų būti pritaikyti. Visi karai galiausiai, kai jie baigėsi, jie kažką pasaulio duoda gero. Pamokas. Tai bent jau Europos mastu tai akivaizdu, kad Europos ūkis bus efektyvesnis, Europos ūkis bus tvaresnis ir nori, nenori, kad ir kaip Europa, kaip pasakyti, labai lietai stumia tą žalią į kursą, žalėsis kursas dabar atsiras staiga. Nes tai yra išgyvenimo klausimas dabar. Kristina, jūs pritartume tikriausiai dėl to tvarumo ir to svarbos pagaliau to žalio kurso. Tikrai taip. Iš vienos pusės, taip, aš visiškai pritariu, jis dar sparčiau eis ir aš manau, kad šioje vietoje, netgi, vat, kaip paminėjote, o kaip ūkininkai galės užsitikrinti, kad tikrai ta technika yra brangi, ar ne? Finansavimo galimybės, aš manau, kad tų finansavimo galimybių jų atsiras dar daugiau. Tai, kas jau buvo planuota, bet ryšimi su tuo, kad įgyvendinti tokius planus, ambicingus planus, žalio kurso planus, tai, manau, atsiras dar daugiau finansavimo galimybių. Ir čia jau turėtų mano galva valstybė įsijungti taip, taip šitą. Taip ir bus. Tikrai taip nevienareikšmiškai, taip ir privalo būti, nes kitaip ir negali. Bet dar labai svarbu, ką norėjau pabrėžti, kad jau dabar mes matome, kad netgi tai, kas buvo numatyta žalio kurso, reiškia, tiksluose, kas nuo kitų metų turėjo būti pradėta įgyvendinta, jau yra kai kas keičiama. Europos komisijos ir vat mūsų kaip tik Žemės ūkio ministerija jau taiso netgi deklaravimo planus dėl pūdymo pritaikymo ir taip toliau. Aš vežėgi pasėlių plotą jau. Taip. Čia pati naujausia likti informacija. Tai labai svarbu, taip. Ypatingai dabar, nes grūdų reikia ir dabar labai daug reikia. Tai čia grinai vadovautis aklai žalių kursų negali, čia dabar reikia taikytis prie situacijos. Tai svarba, mes jau pagaliau Europos mastu netgi supratome agromaisto ir apskritai maisto sektoriaus. O agromaistas atsistojo tiesiog į pirmą vietą, čia jau nori, nenori, patapo taip. Tai su šiais pokyčiais tikriausiai ateina dar ir kitas šalia pokytis specialistai, profesionalai žemės ūkio. Kokią mes čia turim situaciją, kokių trūksta, kokių reikės?
Jeigu šnekėt apie švietimo sistemą, tai be abejo, kad žemės ūkis nėra mechanika ir agronomija taip plikai paėmus. Tai dabar labai reikia daug ir analitinių žinių, integruotų IT technologijų specialistų. Žemės ūkis šiaip iš savęs yra išmanus, bet darbo jėgos žemės ūkyje visada reikėjo. Ir mes susidarėme jau ne vieni metai su milžinišku trūkumu operatorių. Nesakau traktoristų, nes šiuolaikiniam traktoriui negali sėdėti traktoristas, jam per mažai žinių. Reikalingi operatoriai, reikalingi žmonės, kurie galėtų dirbti. O tokių Lietuvoje mažėja. Čia, tarkim, nuo tas mūsų kaimas nukraujavęs, taip toliau, mažai žmonių nori grįžti. Ne vieni metai, žinau, ne vieną ūkį Lietuvoje, kur dirba ukrainiečių šeimos. Dabar tie vyrai išėjo kariaut, dabar vėl turim spragą. Tai su prielaida, kad karas baigėsi taip, kaip aš tikiu ir noriu, kad jisai baigtųsi. Manau, visi mąstantys ir adekvatų žmonės to nori. Aš labai daug istoriją domiuosi ir man atrodo, kad galų gale greitų laikų nematysim tos Baltarusijos, kokią turim, nematysim tos Rusijos, kokią pažinojom ir atsiras nauja darbo jėga, pamatysit, garantuoju. Ypatingai iš Baltarusijos. Už tai, kad Baltarusijoje to jų planinė ekonomikoje nėra bedarbystės. Visi ten žmonės fabrikuose dirba neefektyvų darbą. Kai tik tai prasidės rinkos kapitalizmas toj šaly, iš karto atsiras daug bedarbių tenai, kurie iš tikrųjų papildys ir mūsų darbo rinką, ir žemės ūkėje tikrai, tikrai matysim ukrainiečių ir baltarusių. Ir jų labai reikia. Kristina, kokių įgūdžių, apie kokius įgūdžius Europa kalba? Jūs vis tiek, na, jūsų domėjimas laukas yra labai platus. Kokių įgūdžių reikia mūsų specialistams? Aš tu kai ką turėtų atkreipti dėmesį studentai, ar ne, vat, kurie planuotų, gal dabar jiems iš tikrųjų, vat, mūsų pokalbis pasiek žmonės, kurie galvoja, ką man veikti, vat, baigus 12 klasę, kur aš turiu eiti, gal čia labai puikios perspektyvos. Tai pirmiausia, labai aiškiai pabrėšiu, kad jaunimui čia didžiulės perspektyvos ir aš manau, kad tai vienas perspektyviausių ir jeigu kalbant apie ateitį pažangiausių, inovatyviausių sektorių. Bet aš truputį grįšiu, labai Gediminas gerai pradėjo diskusiją apie tai, kad operatorių reikia. Nebe traktorininko ar nereikia kabinoje operatorių. Tai jeigu mes kalbame teisingai apie regionų depopuliaciją, jaunimo nebuvimą, ar ne, dabar girdime, kad na, ir į karą, aišku, ir vyrai, ir ne, ukrainiečiai grįžo, bet tai man tokia iš karto idėja, va, šovė, va, su Gediminu padiskutuosiu. O moteris gali būti operatorių? Tokia pažangi technika? Visiškai taip, ta prasme, principė pats darbas fiziškumo jau nebereikalauja senai. Jeigu yra galva ant pečių, jeigu yra na, platus mąstymo laukas, nes iš tikrųjų šiuolaikinį kombainą valdyt kartais reikia tokių net vos ne robotikos žinių, ta prasme, tai yra išmanus įrenginys, jis pats daug ką daro. Moteris be abejo gali ir būtų labai labai pozityvus poslinkis, jeigu tų moterų atsirastų daugiau. Nes tai nebėra tas paveikslėlis, kur traktoristas tepaluotas už vairo sėdi. Tai yra žmogus sėdintis komfortabilioje kabinoje, valdantis sistemas, kompiuterius. Greunam stereotipus šį kartą. Labai greunam. Teisingai. Taip, mūsų kabina dabar kaip kosminis laivas, tikrai. Tik tai reikia turėti, kaip ir sakote, analitinių, išmanių technologijų, žinių. Viskas išmokstama. O kaip pas mus universitetai, Mūsų aukštosios mokyklos, ar jos kaip šitoje vietoje? Aš sakyčiau, kad žemės ūkis kurį laiką buvo labai paraštėje. Ir tas žemės ūkio kaip sektoriaus suvalstietinimas, čia be jokių čia nukreipių politiką, suvalstietinimas, sudėjo labai daug klišių. Ir pavyzdžiui, taip kaip Vilnius mato žemės ūkį, tai turbūt yra 15 metų paveikslas. Ne dėl paramų žemės ūkis gyvas, dėl to, kad maisto reikia. Žemės ūkis yra inovatyvus. Čia veikia pačios naujausios technologijos, mes dirbam su palidovais visose sluoksniuose. Duomenų dorojimas yra turbūt pati opiausia problema, kur mes jau mokame doroti duomenis. Ir nukreipau nuo temos, kokį mes šį klausimą. Ar mes turime, kas paruoš mūsų išmaniuosius, kaip sakyti, traktoristus, ne? Po šaliai būnant, universitetai irgi kažkiek atsilieka, nes kas ėjo studijuoti, vėlgi ėjo studijuoti tų valstietiškų specialybių, to pliko mechaniko, pliko agronomo, pliko veterinaro darbo, ar ne. Tai dabar iš tikrųjų jaučiamas didelis proveržis ir universitetai tą mato ir stengiasi tai keisti, nes žemės ūkis nėra vien žemės ūkio universiteto tema. Tai yra kur kas plačiau, ir VGTU, ir KTU turi disciplinų, kurios gali pilnai tai įsijungti ir atnešti žmonių.
Kristina, turėtumėte dar ką pridurti? Žinoma, labai teisingai pastebėta ir mes, vat, kaip ir AgriFood Lietuvoje, ne kartą kaip organizacija, ar ne, organizuojame įvairiausius hakatonus, skatiname startuolius. Ir visada pabrėžiame, kad tai nėra vien tik žemės ūkio specialistai, kad tu būdamas ekonomistų, verslo vadybą baigęs, inžinerija, pramonės, bet kokia inžinerija. Net ir rinkodara galbūt. Ir rinkodara, labai geras pastebėjimas, tarp kitko ir labai. Aš pas rinkodara mėgstu. Čia mano. Ir labai, taip, ir šioje vietoje, bet kuris gali rasti savo tą terpę ir gan gerą. Ir panaudoti savo jų tikrai žinias. Tikrai taip, savo įgūdžius. Žinias. Ir dėl to aš ir sakau, labai labai perspektyvų. Taip, ir paantrinčiau universitetų mokymo įstaigų kolegijų labai stipriai keičiasi požiūris. Labai sveikintina, kad žiūrima, kad turi būti platesnės programos. Turi būti ne vien kalbama, kad agronomas inžinierius, aišku, ir taip reikia, ar ne, na, tu turi reikia suprasti tai, bet bendraja prasme, kad jeigu ruoši tai supažindinti, o kas tas skaitmeninimas, o kas tos inovacijos, o kaip tu ūkiui parinksi, kad bus efektyvumas arba vertė, tarkim, vertė atnešti, ar ne, vėlgi, kaip tos investicijos atrodys ir taip toliau. O jeigu dar pagrėpsim ūkininką kaip vienetą, ar ne, tai jis turi paprastai pamatinės žinias, kurias atsinešė iš mūsų švietimo sistemos, ne, tai vėlgi mechanika gali būti, agronomija, kažkoje veterinarija, taip toliau, bet gyvenimas jį išmoko ir priverčia mokėti gerokai platesnį spektrą, ten ir meteorologija, ir finansai, buhalterija, kai šnekam apie ūkį kaip apie šeimą, ar ne, tai iš tikrųjų gyvas verslas, gyvas organizmas, kuris evoliucionuoja, ta prasme, pilnai taip, kaip bet kuri kita įmonė. Ir ten reikia plačiai, labai plačiai, ir plus, tiek sričių. Ir yra tiek romantikos darbe, kad aplinkui gamta, ta prasme, mes tai sėdim ofisuose. O čia tu darai viską taip pat, bet tu gamta matai. Dar gamta matai. Tai mes šią linksmą gaidą ir suvokia, kad tai tikrai daug perspektyvų turintis reikalas. Deja, turim pabaigti tą mūsų įdomų ir naudingą pokalbį. Ir noriu priminti žinių radijo klausytojams, kad studijoje šiandien viešėjo Kristina Šermukšnytė Alešiūnienė, AgriFood Lietuvoje DIH direktorė, ir Gediminas Kvietkauskas, bendrovės East West Agro generalinis direktorius. Dėkoju, kad buvot pas mūsų studijoje, dėkoju, kad klausėte laidą vedžiau, aš Lina Lunieckienė, likite ir toliau su žinių radijo. Iki. Pažangus agromaistas. Laidų ciklą inicijuoja skaitmeninių inovacijų centras AgriFood Lietuvoje DIH. Idėją palaiko Lietuvos kaimo tinklas ir Europos žemės ūkio fondas kaimo plėtrai.